Lietuvoje kol kas tu neturi tokios didelės problemos. Mes ją turėsim. Greičiausiai. O kitas dalykas, lietuviškas mentalitetas, kad ir kaip būtų keista, yra pakankamai garbingo žmogaus. Mhm. Žinai, klemba, vat grįžkime į mašinų pavyzdį, kadangi skeivas kitas dar aš galiu per daugiau skaičiai, tai atrodo legitimiau tie mano pavyzdžiai. Žinai. Taip. Mes daugelyje bankų buvom žalias partneris, nes mūsų klientai. Fainai tai reiškia, fainai tai bankų reiškia mokus. Taip. Ir aš kalbėjau su daug bankų, nu, retas mūsų klientas defaultino. Ir aš ne apie tai, kad jau su ten kažkai klientai super turtingi, mesgi tų mašinų veždavom ir už 10, ir už 12, ir už 15 tūkstančių, ta prasme, tai jau visokių yra. Ir lietuvis turi pareigos jausmą. Nu, blemba mūsų ar auklėjimas toks. Na, tai kas, vakarų civilizacija, kaip bebūtų. Nu, žinai, aš daug metų pragyvenau UK, tai... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.